Can you hear us, Miriam? Yes, thank you very much. Okay, great. Taigi, šiek tiek lietuviškai. Sveiki, labai malonu, kad čia visi šiandien susirinkote. Malonu matyti esančių salėje ir stebinčius tiesiogiai mūsų per YouTube. Aš esu Rasa Tumaševičiūtė, šiandien pristatau analitinę medžiagą 7 idėjos tvariam augimui. Ir labai noriu pakviesti Miriam Kenet, kuri yra Jungtinės karalystės žaliosios ekonomikos instituto bendra įkūrėja ir generalinė direktorė, tarptautinio mokslinio žurnalo International Journal of Green Economics redaktorė, pristatyti žaliosios ekonomikos gaires ir pasidalinti tuo, kiek yra paruoštos informacijos ir, žinoma, pasidalinti žaliųjų finansų ekspertų kontaktais. Good morning, Miriam. Please give us an honor. Thank you. Hello. So I'm from the Green Economics Institute, and I want to talk to you about why it's important to look at the future of the economy. Can you hear me all right? Is that okay? Yes. Okay. Thank you. So green economics, really, how did I come to it? So it seemed to me that the mainstream economy was very inefficient. It appeared to be efficient, but it didn't seem to be high tech. It didn't seem to be the future. And I always say that the green economy is very much about your instincts. It's inside each of us. Each of us know that the mainstream economy doesn't work, that it ruins forests, the environment, we have climate change, many people in the world are poor, and yet we choose perhaps to ignore it or not to hear that voice that all of us have inside us. So coming from a high-tech background in engineering and telecom, I saw that the real issue was often the supply chains, that the whole picture is not included in mainstream economics. It deals with homo economicus, some of you are at, and it talks about ceteris paribus, which is everything else being equal, nothing else matters except what's in the graph. And I realized that was actually incorrect, inefficient, and it does not lead to growth or flourishing as we have in nature. For example, if we have a rainforest in the Amazon, which is built and created, conceived by indigenous peoples over time, when you chop the rainforest down, then actually you grow GDP in the mainstream economy. And the next generation has floods, droughts, no forest to use, and yet we've called it growth. The true growth is when the forest grows and then generations to come, thousands of years, can use that forest. And so it is that we need to really rethink the concept of economics. And we need to think about future generations. And we also need to think about ourselves, because as we can see,
if we think the cost we pay for wheat from Ukraine is just the transaction cost, is it the cheapest cost? Can the purchasing manager make it as cheap as possible? Then next year, we might have a war in Ukraine, and the cost of that war is devastating. And as we can see, can destroy an entire country. And yet we thought wrongly that we had cheap grain. We don't. The cheapest grain is a grain that comes from stability and that ensures the economy for future generations and that actually flourishes as in nature and ensures the next 10,000 years will produce that grain. We noticed that a mobile phone, if you have a mobile phone, often you have coltan in there from the DR. And actually, most of that is mined by children in the Congo. And it's caused wars, it's caused superpowers to fight over the ownership of the Congo, and child soldiers, all sorts of horrors and atrocities. We need to think about the true cost of the entire supply chain, the entire life cycle of our products. And that way, we create a much better, high-tech, forward-looking economy. And similarly, shockingly, it turns out that Ukraine is one of those few countries that has rare earth metals. And rare earth metals are found in IT, in high-tech products. And actually, there are very few countries that have it. China has it, Russia has it, Ukraine has it. And in Ukraine, that rare earth deposit is actually in the Donbass. And I don't need to tell you what's going on in the Donbass. The cost of supply chains that are weak, that are economics, don't work and are extremely dangerous and very, very expensive, even if on the balance sheet they look cheap. So what I would say is that the green economy or any future economy needs to be much wider in scope. I did a little model years ago for my, I have the one of the world's only, try to say that we need to factor in, okay, need to factor in all the aspects of what leads to an economy. Nature, the climate, earth systems, other people, women, the colonies, indigenous species, everything. Indigenous people, other species, the planet and its systems. And without including all those factors and many, many more, we're providing a true economy, we're hoodwinking ourselves and we make ourselves much poorer. So I would say that it's a high-tech, efficient economy. It flourishes. It makes the next generation, our futures, better. We can look forward to a much nicer future, but we need to be truthful to ourselves. We need to understand how the world really works. And we need people in 10,000 years to say, like we say about the Amazon people, they created the Amazon for us 10,000 years ago, or in the last 10,000 years. We can lay down a wonderful economy for next generations and for ourselves. And as we grow older, a better economy, less costing and appreciating, if you want, destruction, and more about flourishing and creating a much better world. And everywhere you look in all supply chains, this is true. If you look, for example, at petrol, I remember thinking the cost of filling up your car, if you want to do that, the cost of that petrol is often a cheap transaction. Where can I get the cheapest petrol? But if it means you've got to have a war in Iraq or somewhere else, how can that be cheap? Because that cost is the same cost and you pay for it yourself because it comes into the economy. So we're going to look at, so really, I think I ask you to look at the true cost of all the things in your home, in your life, in your government, and think about where those products come from and what costs are going to come into your supply chain. And even the pandemic, the governments knew there would be a pandemic and some governments chose not to factor it in and to spend what protect us against that pandemic, thinking maybe it'll go away. But life has cycles and we know that. So we must be realistic, plan for the future, share and collaborate because we know that makes our economy stronger. A green economy, the economy that looks realistically at nature, at where we are in nature, at the cycles of nature, inflation, depression,
expression, whatever, growth, all of those things are part of life. And if we are truthful with ourselves and enjoy the real world, a world economy that's strong, resilient, flourishes, and I would call that the green economy. And I invite you to share that with us. We have the Green Economics Institute. We have a lot of books, and we run a lot of conferences at Oxford. And there we debate at a more detailed level how the world is actually a little bit complex, isn't it? Nature is complex. It's hard to understand. Maybe we'll never understand the mysteries of nature, but true science explores those properly with science and truth and enjoys them. So I invite you to do the same. Thank you so much. Thank you, Miriam. It was really inspiring. Thank you so much. And as I know, Miriam is working around 20 years on green economics issues. And as well, it's a journal about green economics. It's scientific journal. And she wrote a lot of books about our society and about our economics. So thank you, Miriam. And dabar tęsiu lietuviškai. Ir pristatysiu pačią knygutę, tai gal galime įjungti mano pristatymą. Jisai įjungtas. Okay. Gerai, tai kas būtų, jei kalbant apie ekonomiką, kalbėtume ne apie pinigus, o apie žmogaus gerovę. Akimirkai palikime pinigus nuo šalyje. Pakalbėkime apie žmonių gerovę ir tai, ko reikia jai pasiekti, kad kiekvienam iš mūsų būtų užtikrintos žmogaus teisės, o tam reikia išteklių. Taip pat pakalbėkime apie planetą ir gyvybę palaikančias sistemas, kurios palaiko ir mūsų gyvybę. Mūsų gerovė priklauso nuo to, ar kiekvienas iš mūsų turėsime išteklių, reikalingų užtikrinti žmogaus teisėms į maistą, vandenį, sveikatą, švietimą, būstą, energiją. Mūsų gerovė taip pat priklauso nuo mūsų planetos, nuo žmonijos namų. Pastaruosius 12 tūkstančių metų sąlygos šioje planetoje buvo neįtikėtinai palankios žmonių gerovei užtikrinti. Turėjome stabilų klimatą, daug vandens, švarų orą, gausią biologinę įvairovę ir jokių problemų su ozono sluoksniu. Tačiau pastaruosius 50 metų gyvename beprotybėje, kadangi smarkiai apkrauname šias planetos mums suteiktas gyvybės palaikymo sistemas ir iš tikrųjų išstumėme save iš šios malonios vietos, kurią vadiname namais. Jau 60 metų ekonomistai teigia, kad pažangą galima matuoti pasitelkiant ekonomikos augimo sąvoką. Taigi, iš kur atsirado ši augimo manija? BVP arba bendrasis vidaus produktas – tai bendra per metus ekonomikoje parduotų prekių ir paslaugų kaina. Jis buvo sugalvotas 1930 metais, tačiau labai greitai tapo svarbiausių politikos formavimo tikslu. Ir net šiandien turtingosios pasaulio dalies, tai yra mūsų šalių vyriausybės, mano, kad ekonominės problemas galima išspręsti didesnių BVP augimu. Taigi, štai yra čia. Po daugiau nei pusę šimtmečio žengėme į masinio vartotojiškumo saulėlydį su ekonomika, kuri tikisi, reikalauja ir priklauso nuo nesibaigiančio augimo. Mes esame nuo šios išgalvotos sistemos finansiškai, politiškai ir socialiai priklausome. Esame finansiškai priklausomi nuo augimo, nes šiandien nuo finansų sistema sukurta taip, kad būtų siekiama kuo didesnės piniginės gražos. Todėl įmonės, kurių akcijomis prekiaujama viešai, patiria nuolatinį spaudimą didinti pardavimus, užimama rinkos dalį ir pelną, o bankai, na, jie kuria pinigus kaip skolą, už kurią mokamos palūkanos ir kurią reikia gražinti dar didesnę sumą. Esame politiškai priklausomi nuo augimo, nes politikai nori padidinti mokestinės pajamas, nedidindami mokesčių, o augantis BVP atrodo patikimas būdas tai padaryti. Ir mes esame socialiai priklausomi nuo augimo, nes dėl šimtmetį trunkančios vartotojų propagandos, kai vartojimas yra paverstas tiesiog psichoterapija, nes na, tai yra mažmeninės prekybos terapija, kuri nuolat tikina, kad kas kart, kai nusiperkame ką nors daugiau, pasikeičiame. Dabar apibūdinsiu visas idėjas, kurios buvo aprašytos knygelėje. Tai pirmą papasakosiu apie spurgos ekonomiką. Ir taigi, kaip užtikrinti, kad visi turėtume išteklių savo žmogaus teisėms įgyvendinti, tačiau neperžengtume planetos galimybių ribų. Štai su kokiu iššūkiu susidurėme. Padėti visiems išbristi iš skurdo ir grįžti prie to, ką mums gali suteikti ši vienintelė planeta. Tai keičia mūsų supratimą apie pažangą. Negalime užtikrinti pamatinių žmogaus teisių, nenaudodami planetos išteklių. Turime užtikrinti, kad kiekvienas mūsų šalies pilietis gyventų spurgos gajų zonoje ir turėtų tinkamai užtikrintą socialinį pamatą. Kad kiekvienas iš mūsų turėtų išteklių
savo žmogaus teisėms įgyvendinti. Tačiau negalime peržengti 9 ekologinių ribų. Taigi turime saugoti šios planetos gyvybės palaikymo sistemas ir užtikrinti, kad į atmosferą nepatektų tiek šiltnamio efektą sukeliančių dujų, kiek jų sukelia klimato kaita, sustabdyti masinį miškų kirtimą ir cheminę taršą. Pažanga tai yra pusiausvyra tarp išteklių, naudojimo mūsų žmogaus teisėms patenkinti ir planetos gyvybę palaikančių sistemų apsaugos. Jei svarbiausia yra pusiausvyra, tuomet esminis klausimas yra, kur mes dabar esame šios pusiausvyros atžvilgiu. Mes peržengėme mūsų aplinkos ekologinės ribas, tačiau tuo pat metu neužtikriname socialinio pamato, neužtikriname fundamentalių žmogaus teisių visiems. Žemės sistemą tyriančių mokslininkų teigimu mes esame stipriai peržengę 3 mūsų planetos ribas. Viršėjome klimato kaitos rodiklį, smarkiai viršėjome azoto, kurį naudojame trašoms kiekį, ir biologinės įvairovės nykimo rodiklį. Pirmą kartą žmonijos istorijoje turime išsiaiškinti, kaip padėti visiems žmonėms išbristi iš skurdo ir kartu neperžengti planetos ekologinių ribų. Mums reikia kurti rinkas, taisyklės, finansų sistemą ir viešasias paslaugas, kurios padėtų kiekvienam iš mūsų atsidurti saugioje ir teisingoje erdvėje, kuri neperžengia ekologinių ir socialinių ribų. Atėjo laikas iš naujo apmastyti, kaip mes siekiame pažangos, nes šiandien mūsų ekonomika turi augti nepriklausomai nuo to, ar dėl jos klestėsime ar ne. O mums ypač turtingojoje pasaulyje dalyje reikia ekonomikos, dėl kurios klestėtume, nepriklausomai nuo to, ar ji auga ar ne. Naujo apskaitos būdo būtinybė. Turime išmokti patenkinti visų žmonių poreikius pagal šios nepaprastos, unikalios, gyvosios planetos galimybės, kad mes ir visa gamta galėtume klestėti. Pažanga siekiant šio tikslo nebus matuojama pinigais. Mums reikia rodiklių sistemos. Siekdama paskatinti kūrybiškumą užsiėmimų metu visada priboju dalyvius ir visada problema būna išsprendžiama. Tam tikras taisyklių rinkinys ir labai aiškios ribos skatina kūrybiškumą. Šiuo atveju mes turime užtikrinti žmogaus teises ir neperžengti ekologinių ribų. Tai visiškai nauja pažangos forma, kokios žmonija dar nenaudojo. Tai dinamiškos pusiausvyros užtikrinimas. Ne vienas praėjusio amžiaus ekonomistas nematė to, kas dabar vyksta biofizinėme pasaulyje. Tad kodėl turime įsivaizduoti, kad jų teorijos galėtų išspręsti šių laikų iššūkius? Mums reikia savų idėjų, nes esame pirmoji karta, kuri tai mato, ir tikriausiai paskutinė, turinti realią galimybę užtikrinti išlikimą. Matote, 20-ame amžiuje ekonomistai mūsų užtikrino, kad jei augimas sukuria nelygybę, nebandykite jo perskirstyti, nes didesnis augimas vėl viską išlygins. Jei augimas sukelia taršą, nebandykite taršos reguliuoti, nes dar didesnis ekonomikos augimas viską išvalys ir sutvarkys. Tik pasirodo, kad taip nėra ir niekada nebus. Todėl yra pasiūlymų, pavyzdžiui, kūrybiška destrukcija. Matote, mes paveldėjome degeneraciją skatinančias pramonės šakas. Mes imame į žemės medžiagas, gaminame iš jų norimus daiktus, naudojame juos kurį laiką, dažnai tik vieną kartą, o paskui išmetame. Ir dėl to peržengėme planetos ribas. Todėl turime sukurti tokią ekonomiką, kuri veiktų kartu su gyvojo pasaulio ciklais, kad ištekliai niekada nebūtų išeikvoti, kad būtų naudojami vėl ir vėl. Ekonomika, kuri veiktų varoma saulės šviesos, o vieno proceso atliekos būtų maistas kitam procesui. Svarbu paminėti dabartinę maisto sistemų būklę, apie ką kalbėjo ir Miriam. Nes ji reikalauja didžiausios kūrybiškos destrukcijos. Sistema buvo kuriama dešimtmečius. Ir net dabar, kai Ukraina ir Rusija netekė maisto, mes vis vien jo turime pakankamai, kad išmaitinti visą pasaulį. Tik bėda yra tame, kad turtingoje pasaulio dalyje pusė to maisto yra tiesiog išmetama. Kai pasaulio dalis realiai badauja. Ir tai yra problema, kuri reikalauja sprendimų. Žaliasis augimas. Pasaulio BVP yra 10 kartų didesnis nei 1950 metais. Ir šis padidėjimas atnešė gerovę milijardam žmonių. Tačiau pasaulio ekonomika taip pat tapo neįtikėtinai susiskaldžiusi, nes didžioji dalis turto dabar tenka tik daliai 1% pasaulio gyventojų. O ekonomika tapo neįtikėtinai degeneratyvi ir sparčiai destabilizuoja šią subtiliai subalansuotą planetą, nuo kurios priklauso visų mūsų gyvenimas ir apskritai socialinė sistema. Mūsų politikai tai žino, todėl vis siūlo nauja saugimo kryptis. Ekologiška, žalia, įtraukianti, pažangų, atsparų, subalansuota. Rinkitės bet kokią ateitį, bet rinkite saugimą. Tačiau pažvelkite į gamtą, nes gamtoje niekas, pabrėžiu, neauga amžinai. Pradedant jūsų vaikų pėdomis ir baigiant mišku. Dalykai auga, užauga ir pasiekia brandą. Ir tik taip jie gali klestėti labai ilgai.
Tad kodėl įsivaizduojame, kad mūsų ekonomika būtų vienintelė sistema, kuri galėtų atsispirti šiai tendencijai ir sėkmingai aukti amžinai. Tik pirmin, bet ne aukštyn. Mums skubiai reikalingos finansinės, politinės, socialinės inovacijos, kurios leistų veikti šią tiesiog struktūrinę priklausomybę nuo augimo, kad galėtume sutelkti dėmesį į klestėjimą ir pusiausvarą. Įsivaizduokite, kad kiekvienas iš mūsų pradėtume vertinti savo gyvenimą pagal rodiklius, kurie yra nurodyti ant Spurgos modelio. Jeigu paklaustume savęs, kaip aš apsipirkinėjau, valgau, keliauju, užsidirbu pragyvenimui, balsuoju, savanoriauju, skolinuosi, kokia tai daro įtaką žmonijos gebėjimui užtikrinti žmogaus teisės ir neperžengti ekologinių ribų. Kas būtų, jei kiekviena įmonė, rengdama savo verslo strategiją, susėstų prie stalo ir paklaustų to paties. Ar mūsų pagrindinis verslo modelis suteikia žmonijai galimybę gyventi saugioje ir teisingoje erdvėje? Ar bent jau negauname pelno išstumdami žmonės iš šios erdvės? O kas būtų, jeigu finansų ministrai susitikdami tartusi dėl šios saugios ir teisingos erdvės žmogui? Šie finansų ministrai turėtų savęs paklausti, kaip sukurti tokią sistemą, kuri negautų pelno kenkdama žmonių gerovei ir ją destabilizuodama, bet iš tikrųjų tarnautų visuomeniai, ekonomikai ir mūsų bendriems interesams. Ekonomikos tikslas yra tarnauti mums. Mums reikia tokios politikos formuotojų kartos, kuri būtų tikrai pasirengusi priimti šiuos iššūkius ir juos išspręsti. Spurgos ribos atveria mūsų potencialą klestėti, nevaržomai kurti, dalyvauti, priklausyti ir įprasminti savo gyvenimą. Kad to pasiektume, prireiks viso mūsų išradingumo. Tai tik pirmin, bet ne aukštyn. Tai šios informacijos rasite knygutėje, o dabar aš norėčiau pristatyti Salomėją Vanagienę, kuri yra Lietuvos jaunųjų mokslininkų sąjungos vadovė ir labai stipriai palaiko visas iniciatyvas, kurias darome mūsų klimato grupėje, kuri irgi dirba Lietuvos jaunųjų mokslininkų sąjungoje. Prašau, Salomėja. Ačiū, Rasa. Aš didžiuojuosi turėdama tokį žmogų savo komandą ir džiaugiuosi Lietuvą, nes Lietuva tikrai turi žmogų, kuris gali kovoti už mus. Ačiū tau, Rasa. O tavo pristatyme labai persmelktas žodis augimas, tai aš norėčiau pakalbėti apie augimą. Taigi tai sąvoka, kaip, kurie apibūdina tiek priemonės, tiek ir sistemas, kurios persmelkia daugelį diskusijų apie mūsų visuomenės gerovės kūrimą ir išlaikymą. Augimas yra svarbus kiekvienam iš mūsų, tiek asmeniškai, tačiau diskutuoti apie augimą yra painu, nes turime identifikuoti, kokiems procesams ir kaip jis gali prisidėti arba pakenkti. Kokį poveikį daro aplinkai ir ateities kartų klestėjimui. Didelio klausimo kompleksiškumas yra kliūtis, siekiant skubiai prognozuoti tvarią ateities ir gaires jas pasiekti. Lietuvos jaunųjų mokslininkų sąjunga yra subūrusi darbo grupė klimato kaitos švelninimo ir prisitaikymo prie klimato kaitos darbo grupę, kuri tikrai siūlo sprendimus, nuo ko galime pradėti. Tai pirmiausiai, suteikti galimybę Lietuvos gyventojams susipažinti su tvaraus augimo sąvoka, aiškiai identifikuoti, kaip augimas ir suprantamas plačiaja prasme, kokia jo reikšmė ir poveikis. Toliau, suformuoti aiškesnius tikslus ekonomikai, o ne tik pasakyti, kad turime augti. Įvertinti Lietuvos galimybės diegti Spurgos ekonomiką, išbandyti kūrybišką ekonomikos destrukciją, įvertinti žaliojo augimo perspektyvas Lietuvos ekonominėme pirage ir, žinoma, įvertinti, ar bendrasis vidaus produkto augimas yra tinkamas rodiklis, vertinant Lietuvos ekonomiką. Na ir, žinoma, įvertinti Lietuvos biudžetą, papildant informaciją apie faktinės išlaidas eurais, susijusias su nepageidaujamais socialinėmis ir aplinkosaugos išlaidomis. Taigi kartu mes galime užtikrinti veikiančią ekonomiką. Tokią ekonomiką, kuri gali susidoroti su pokyčiais ir kurioje augimas yra tai, ko nenorime palikti atsitiktinumui. Ačiū labai, Salomėja. Tai užduotis, kurias reiktų atlikti. Tai labai noriu padėkoti Kasparui Adomaičiui, jis yra Lietuvos Respublikos Seimo narys, aplinkos apsaugos komiteto narys, ir kuris suteikė galimybę šiandien iš tikrųjų pristatyti šią knygutę ir apskritai pristatyti viziją, kokį pasaulį mes galime sukurti apskritai. Ir Kasparai, norėčiau, kad tartumėt baigiamai žodį. Taip, tai ačiū, Rasa, už šią iniciatyvą.
Labai džiaugiuosi, kad subūrėm tokį ir tarptautinį, kaip sakyt, patirties ratą. Ačiū Miriam už jos mintis ir pasisakymus. Džiaugiuosi, kad Lietuvoje yra vis dėlto mokslininkų grupės, kurios dirba su klimato kaita, pati Rasa yra klimato kaitos ambasadorė Lietuvoje ir kalba apie iš tiesų svarbius dalykus. Aišku, galbūt tam tikra apimtim kainos akcijos ir taip toliau yra šiaip jau labai svarbi patirtis, kuri yra sukaupta per daug metų žmonijos ir padeda įvertinti tam tikrų išteklių trūkumą ar perteklių mūsų ekonomikoje. Bet turim prisiminti, kad dabartinis tas BVP skaičiavimas, apie ką kalbėjo Miriam, apie ką kalbėjo Rasa, istoriškai jisai atsirado po 1933 krizės, nedarbo krizės, Maniardo Keinso, pavadinkim tokio šiuolaikinės ekonomikos tėvo dėka. Ir tai buvo labai galingas įrankis, kuris padėjo suvaldyti nedarbą tuo metu, padėjo vyriausybėms rasti atsakymus, kaip išspręsti vieną didžiausių pasaulio ekonominių krizių tuo metu. Bet šiuo metu mes turim kitą krizę, mes turim klimato krizę. Ir iš tiesų teisingas klausimas, ar tai, kaip mes šiandien skaičiuojam BVP ir savo ekonomiką vertinam, ir savo pasiekimus vertinam, yra teisingas. Ir Miriam kėlė ne vieną kartą klausimą, jeigu, tarkime, mes turim Amazonės, ar mes turim dirbožymį, ką minėjo Rasa, ir išnaudojam šitą išteklių savo kažkokiam momentiniam augimui, ar tai yra teisingas būdas įvertinti savo ekonomikos tvarumą. Ir čia yra daug tarptautinių pastangų jau dabar, tai yra ir jungtinių tautų daug, kaip sakyt, pastangų, kaip tą įvertinti. Čia tai rūpi ne tik Lietuvai, Prancūzijai prieš 10 metų, Sarkozy dar bandė tokį įvesti peržiūrą BVP, kaip mes skaičiuojam, ir mes iš tiesų ir Lietuvoje turime skaičiuoti, gal ieškoti būdų, pritaikyti naujas metodikas, kurios ateina iš jungtinių tautų, ateina iš tokių organizacijų kaip Miriam. Ir labai džiugiuosi, kad Rasa tam tikras idėjas atsineša irgi ir galim pristatyti jas Seime. Ir kad ta diskusija prasidės ir mes kažkokius tai galėsim pasiekti konkrečius pokyčius, kaip mes vertinam savo ekonomiką. Tai. Ačiū labai. Gal turite klausimų? Nes matome, kad YouTube'e klausimų nėra. Labai gerai. Ar nekilo klausimų? Įsijunk mikrofoną. Sveiki. Tai ačiū visų pirma už pristatymą ir už tą iniciatyvą. Man gal tiesiog klausimas, nes aš nepasidomėjau iš tiesų, koks buvo backgroundas visas informacijos, koks tikslas ar ne šitos knygutės. Tai galbūt dar galit priminti, kam jinai yra skirta, kam planuojama naudoti, kokia auditorija jos yra ir jo, ačiū labai. Ačiū labai už klausimą. Iš tikrųjų, knygutė yra skirta visiems, kurie norėtų susipažinti su skirtingom ekonomikos kūrimo galimybėm, ne su tą standartinę, kurią jūs moko universitetuose. Kitas dalykas, jinai yra skirta politikos formuotojams ir žmonėms, kurie apskritai galbūt kažkiek turi įtakos politikos formavimui irgi, kad susipažintų su ne viena tiesa, nes mes gyvename labai kompleksiškam pasaulyje ir tų tiesų labai daug skirtingų yra. Ir tiesiog yra pateikiami 4 metodai, kurie galbūt padėtų susivokti geriau biofiziniame pasaulyje ir geriau sujungti mūsų ekonomiką veikiančią su biofiziniu pasauliu, kad tie pasauliai pagaliau susijungtų. Tai toks tikslas yra šitos analizės. Kitas dalykas yra paskatinti diskusijas dėl to, ką mes darom su BVP, ką ir Kasparas minėjo, kaip mes skaičiuojam. Buvo iniciatyvo, aš gerai prisimenu, tik tai atėjęs prezidentas sakė, kad suves kažkokią sistemos vis dar neturim, kad būtų vertinamas aplinkosauginis poveikis projektams visiems valstybiniams. Šiuo atveju aš siūlau pajudėti šitoj vietoj ir pabandyti susidėti rodiklius. O Kate Raford, jinai yra Britų ekonomistė, jos spurgos ekonomikoje yra labai aiškiai surašyti rodikliai. Tai aš manau, kad tai yra geras pirmas bandymas būtų
tai pasidaryti. Na ir žinoma, turime pagaliau labai aiškiai suvokti, kaip veikia mūsų ekonomika, kokie yra mūsų praradimai, kokie yra socialiniai kaštai, nes pavyzdžiui, krašto apsauga yra socialinis kaštas, tai jeigu tu skaičiuoji į BVP tiesiog sudėdamas Excelio eilutes, tai tau pliusas išeina, bet iš esmės tai yra minusas. Nes, tiesiog taip yra. Tas pats yra ir su tarša visa, ar ne? Nes, tai yra minusas iš biudžeto eilutės. Bet mes skaičiuojam tai visiškai kitaip. Mes viską sudedam ir galvojam, kad viskas yra pliusas. Tai labai norėčiau, kad mes pradėtumėm apie tai diskutuoti ir rudeniop. Planuojame surengti daugiau diskusijų, būtent šiuo klausimu, bent jau kokias tais diskusijas, kad atsirastų bent jau tas toks tikras poreikis pagaliau vertinti ekonomiką pagal realybę, kuri yra už lango. Tai tiek. Tai prašau. Oi, tai klausau. O, labai ačiū. Šitą leiskite prisistatyti, Edita Gorobecienė, neformalaus švietimo pedagogė, biologė. Esu be galo laiminga, būdama čia ir girdėdama jūsų mintis. Ir paprasčiausiai mano klausimas, kaip bandysite bendradarbiauti su pedagogais? Ir iš karto sakau, kad šiame bendradarbiavime galėsiu dėti visas pastangas ir tikrai neprašysiu jokio užmokesčio, nes su pedagogais aš dirbu nuo 30 metų, tai jau išeina apie 20 metelių. Nes aš matau švietime didžiules galimybes ir čia jau šviesti reikia nuo darželio iki senelio. Tai va tiek. Ačiū labai, labai teisinga pastaba. Iš tikrųjų, mes esame su Salomėja apie tai kalbėję, nes Salomėja dirba nacionalinėje švietimo agentūroje ir yra planuose. Manau, kad tikrai pajungsime ir jūs visus ekonomikos mokytojus tiesiog jiems pravesti irgi tam tikrus mokymus šiuo klausimu, kad jie turėtų pagrindą. Tai apie tai esame kalbėję. Tai ir labai pasiūlymas geras, manau, kad tikrai bendradarbiausime ir tikrai darysime. Dėkui. Jei galima klausimą, kaip suprantu, tai yra tik tai kol kas diskusijos pradžia, pats ar ne, kaip matote situaciją Seime, Seimo narių tarpe, tarkim, priimti įstatymus, visą tai pernešti į teisėkurą, kad įstatymai būtų vertinami taip pat žaliosios ekonomikos prasme, tarkim, maždaug taip, trumpai. Labai sunkus klausimas. Aš visą laiką pastarau schemas, kaip dalykai turi būti įgyvendinti. Tai šitas nėra tas trumpalaikis reikalas, kurį matau. Iš tikrųjų, daug tikiuosi iš šiuo metu vykstančių pasikeitimų apskritai mūsų ekonominėje socialinėje sistemoje, kurie pokyčiai vyksta pasauliniu mastu ir atsiliepia Lietuvai, nes pas mus yra mažesnė ekonomika. Bet kadangi mes esame mažesni, mes galime išsibandyti dalykus greičiau ir greičiau prisitaikyti. Kas yra susijęs su Seimu? Nes Seimas yra mūsų atspindys. Tai ką išsirenkam, tą ir turim. Tai su to man ir tenka dirbti. Tikrai yra labai progresyvių Seimo narių, kurie sutinka pakeisti savo nuomonę, nes Kasparas šiaip yra ekonomistas. Tai ir tiesiog tą mokymą išgirsti ir kitokį. Nes, manau, kad dėl švietimo labai teisingai Edita paminėjo, kad su švietimu taip tikrai yra problemų. Ir čia mes irgi atsiremėm. Iš tą klausimą ir Seime irgi reikia švietimo. Dėl to tos knygutės yra išdalintos atitinkamiems komitetams, dėl to darysim diskusijas, kur bus asmeniškai visi vėl kviečiami, nes tai yra labai svarbu. Labai svarbu, kad sprendimų priėmėjai būtų pilnai edukuoti, kad jie irgi aiškiai suvoktų, kas vyksta ir kad iš esmės už lango yra šiek tiek kitoks pasaulis negu Excelio lentelėje. Tai sakykime taip, tai darbo daug, diskusijos tik tai prasideda, tai yra pradžia ir aš labai tikiuosi, kad mes bent jau identifikuosime rodiklius, kuriuos galbūt iš to biudžeto išsiminusuosime, iš tikrųjų skaičiuodami, kas yra išlaidos ir nauda. Tai tiek. Aš gal trumpai papildysiu. Aš, jo, iš tiesų, nėra taip paprastas klausimas, nes visų pirma, jis nėra labai aktualizuotas Lietuvoje. Apskritai, nelabai tame matome
politikoje tai nėra keliama kaip klausimas, ar mes turim kažką daryti ir kad tai yra problema. Tai man atrodo tikrai labai svarbu pradėti diskusijas, nes požiūrių tikrai yra įvairių ir vienaip ir kitaip galima tų sprendimų iškoti ir po truputį tiesiog, kad visi būtų apie tai jau girdėjo, o kad Seime tikrai yra žmonių, kuriems tai įdomu, kurie klausosi, tai aš nebejoju. Man netgi ir čia džiaugiuosi, kad kitas aplinkos apsaugos komiteto narys Romualdas Vaitkus prisijungė. Tai ir be abejo, manau, kad apskritai aplinkos komitete tokią diskusiją lengviau pradėti negu Seimo ekonomikos komitete, bet su tokiam žingsnis po žingsnio, su tokiam pastangom, manau, naisim pirmin. Ar dar turime klausimą, ar jau galime baigti? Kadangi klausimų neturime, tai dar kartelį labai norėčiau padėkoti Miriam už tai, kad prisijungė, už tai, kad pasidalino savo daugiametę patirtimi. Labai noriu padėkoti Salomėjai už tai, kad atėjo, pagerbė dalyvavimu ir pasiūlė sprendimus. Ir ačiū labai Kasparui už tai, kad leido suorganizuoti šį renginį ir padėjo jį suorganizuoti. Ir žinoma, Agnė, kuri ten sėdi, jis lepėsi. Ir labai ačiū jums visiems, kad atėjote, kad jums rūpi. Labai kviečiu pasimti knygutes, susipažinti su jomis ir na, nešti tą pokytį patiems ir padėti mums šį pokytį įgyveninti, bent jau pradedant diskusijas, kurios turėtų vertę. Ačiū labai.